Taigi, sveiki visi su mes Edvis ir šiandieną mes vėl esame prie mūsų Minecraft užmodinto išlikimo ir taigi šitas epizodas, kaip sakiau, bus pagrindas ir aš darysiu maždaug kaip ir viską, sakyčiau, nors ne, nuo gardų iki arklidžių ten ir kitų ten, nu, vadžiu, gyvūnam gardai ir arklidės būtent arkliam. Ir bėti, matos, yra skirėti, ten buvo netyčia su creeperiu momentu buvo atsitikę, tokia viena, nu, blogai buvo, nu, netyčiukas toksai, ir, jo. Beje, aš, kas bus kitame epizode, bus rodoma, tai aš turiu 3 enderperlus, taip, bet dar buvo rodys porą endermenų, ta kita epizoda jau bus, bus jau su to mūsų kardu, kur pritame epizode minėjau. Tad, jo, gerai. Ir žinau, kad dabar aš eisiu pagrindę į mišką, dabar prisikirsiu at mūsų medienos ir kaip ir eisiu prie statymo. Tik aišku, prieš tai dar susiruošiu statymus. Okei, galim pradėti. I smoke too much. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. That I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now. Clearly now.
We could see clearly now.
I smoke too much.
I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. That I can't stop. We could see clearly now. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now. I dream too much.
Na ką, žinokit, tai manau šiam kartui kaip ir viskas. Žinau, kad aš dabar jau, kaip ir man sakyčiau, atsibodo pakankamai statyti, kadangi aš ir taip jau statau praktiškai 2 dienas, ar net tikras. Kadangi šitą video filmuoti man užtruko dienas, ne vieną. Ir aš manau, kad užbaigsiu nefilmuojant, nes šis liko nelabai daug. Tik tuos biškai pastatyti labai aukščiau ir uždengti čia labai zduom stiklu šitą. Ir kaip ir viskas, aišku, jį reikės įrengti vidų, bet aš nežinau, ar įrengsiu dabar. Tad jo, gerai, ačiū, žinokit, uždėmesi. Tikrai su užtrukau labai ilgai ir jo. Tak ačiū, uždėmesi jums, buvo Edvis ir viso gero.